Labas vakaras mūsų azartiškieji žiūrovai, tie, kurie stebi mūsų iš anapus ekranų. Tuoj pat skambink 1606 arba siūs žinutę su raidėmis SP numeriu 1606 ir laimėk ekonomišką bei stilingą automobilį Citroen C3. Prieš savaitę matėte, kaip Diana iš Anykščių iš dviejų bankomatų nieko laimėti nepavyko. Mes galėjome laimėti dabar tik tai 1050 litų. Mes jų nelaimėjome per du bankomatus. Bet tai reiškia, kad mažiausios sumos jau yra iškritusios. Reiškia, kad didžiausios sumos lieka čia, šiuose bankomatuose. Nu, jaudinos labai net, nes pirmas kartas tai labai, labai jaudinos. Mums laikas keliauti prie trečiojo bankomato. Kokią spalvelę rinksimės? Bandyk žydrų. Žydrų bandyk? Žydrų. Sako, bandyk žydrą. Žydrų. Žydrų bandyk. Ir jūs renkatės žydrą spalvą? Taip. O kągi, mamytė, dėkojame už išrinktą spalvą ir mes keliaujame link žydros spalvos. Sakė, Klaipėdoj labai daug sniego. Nu, bet šalta. Šalta. Dabar šalta visoje Lietuvoje, žinai. Šilta dabar. Tik tai mūsų švarių pinigų studijoje, nes čia atvykę iš tikrųjų į šį azartišką žaidimą įkaista. Tuo metu, kada šluoja pinigus iš šių bankomatų, o tai daryti labai paprasta. Jūs imate mobilų telefoną, skambinate mums numeriu 1606 ir laimite pakvietimus, kuriuos aš dalinsiu šios laidos pabaigoje. Laimingieji gaus pakvietimus ir stovės šalia manęs ir mes kartu kratysime bankoma. Tuoj pat skambink 1606 arba siūs žinutę su raidėmis SP numeriu 1606 ir laimėk ekonomišką bei stilingą automobilį Citroen C3. Tuoj pat skambink 1606 arba siūs žinutę su raidėmis SP numeriu 1606 ir laimėk ekonomišką bei stilingą automobilį Citroen C3. Bankomatas žydros spalvos, kaip manote, kiek čia yra? Na, gal ne 150, jeigu būna daugiau, nors du. Nu, ne 150, ne. Aš irgi manau, bet nepamirškite, kad tos mažos sumos jau iškrito, todėl duodam, kaip sakant, garo. Jūs pasiruošusi? Taip. Pažiūrėkime, kiek pinigų iš žydrojo bankomato yra laimėjęs Stasys iš Šiaulių. Stop. 1350 litų, mėlyjei. Mes pasiruošę ir jungiame bankomatą. Pradedame. Nu, kas čia dabar yra, aš nesuprantu, ką? Nu, kas čia dabar darosi? Nu. Jūs buvo suplanavę daugiau? Ne, dar jeigu jie galvoja, dar vieną kartą ir viskas. Nu, kaip mes neišlaikėme tos... Aš nesuprantu, aš jau pergyvent pradėdų dieną. Nu, kaip taip galima? Nu, tos... Kur 3000 yra? Gali kas nors pasakyti? Kur yra 3000? Bet jau geriau, jau 1000. 1050 litų. Šitą sumą iškrito. Mes turime dar daug bankomatų su tikrai nemažomis sumomis. Turėjom galimybę laimėti 2100 litų. Šią galimybę mes nepasinaudojom, bet liko dar du bankomatai, kurie iš tikrųjų, aš manau, mum atneš sėkmę. Taip? Taip. Taip, mes laimėsim pinigų? Taip. Laimėsim. Taip. Kur mes dabar keliaujam? Gal bandam prie rudos. Ruda spalva? Taip. Žemės? Taip. Lapų? Taip. Šokolado? Juodžemio? Spalva? Taip. Nu kągi, keliaujame prie rudos spalvos. Prašau. Įtampa didėja. Nepatikėsit, bet man irgi norisi pinigų. Aš taip noriu, kad jūs laimėtumėt kuo daugiau pinigų ir aš jaudinuos dėl jūsų. O mama kaip pergyvena? Mama pergyvena. Mhm. Bet mes uždarėm tuos smulkiausius bankomatus. Liko
Pažiūrėkit, antra pusė bankomatų, didžiausios sumos yra kažkur čia. Bet kažkur čia. Bet žinokit, aš manau, kad jūs pradžią padarė tokį, o dabar jau laikas susiimti ir, kaip sakant, driokstelti. Tai tuo stop, pasakyti taip stop, kad čia visi iškritinėtų studijoj. Jūs pasiruošusi? Taip. Pasirinkusi savo nemėgstamą rudą spalvą, Snieguolė iš Klaipėdos gerokai pakratė bankomatą. Stop. Ko? 1950 litų. Ir kita klaipėdietė Eugenija iš rudos spalvos paėmė tiek, kiek jai reikėjo. Stop. Stop! Gerai, kad nepasakėt pirmą kartą stop. Mes jungiame bankomatą ir pradedame. Stop, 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 stop. Fuh. Lai nors pradžiai 1200 litų. Sveikinu jūs. Ačiū. Žinokit, aš irgi, aš nežinojau, ką daryti. Ir atrodo, ir dar norisi, ir užtenka. Ne, gal geriau mažiau, bet žinau, kad jau turiu. Mes turime dabar 1200 litų. Bet nepamirškit, mėly televizijos žiūrovai ir studijos svečiai bei dalyviai, jūs įdėjote į mūsų švarių pinigų bankomatą tik 3 litus ir jau turite 1200 litų. Ir tai tik pradžia. Ko laukiate, imkite ir skambinkit mum. Ir jūs dalyvausit kartu. Nu, tai kiekgi čia buvo pinigų, kaip jūs manot? Aš atsiprašau, bet primeskite, jeigu čia buvo 3000. Ne, gal porą. Kiekgi čia buvo pinigų? Jau negerai. Bet panašiai. Panašiai, bet... Tuoj pat skambink 1606 arba siųs žinutę su raidėmis SP numeriu 1606 ir laimėk ekonomišką bei stilingą automobilį Citroen C3. Mes turime 1200 litų ir tai yra gerai. Tai yra gerai. Nors bendroji sumoj mes jau palikome 3000 litų. Kokiegi bankomatai buvo uždaryti? Pasižiūrėkime. Bankomatas, kuriame buvo 1050 litų, irgi uždarytas ir 2100 litų uždaryta. Mes turime paskutinį šansą. Paskutinį bankomatą. Mūsų laukia penktasis bankomatas, kuriame gali būti bet kuri iš jų sumų. 150 litų, 300 litų. Arba net 3000 litų. Dabar pažiūrėkite į visas čia esančias spalvas. Pagalvokite, kur gali būti 3000 litų. Auksinė. Auksinė? Aukso spalva. Taip. Taigi, keliaujame prie auksinio bankomato. Auksinės spalvos bankomatas. Penktasis bankomatas, nuo kurio viskas priklauso. Tiksliau